kiek reikia turėti sutartinių gyvulių, kad būtų kompensuojamos dviejų aviganių įsigijimo išlaidos pagal priemonę prevencinių priemonių taikymas prieš plėšrūnų ūkiniams gyvūnams daromą žalą. Dviejų aviganių įsigijimo išlaidos kompensuojamos pareiškėjams, kurie laiko daugiau kaip 15 sutartinių gyvulių paraiškos pateikimo dieną. Stebėkite naujienas Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje, taip pat socialinių medijų Facebook, YouTube bei LinkedIn paskyrose.